Mes manome, kad iš tiesų vertinimo sistemą keisti reikia ir tą daryti reikia dėl turbūt kelių priežasčių. Viena iš to priežasčių tai, kad vertinimas neabejotinai turi būti orientuotas į tuos dalykus, kuriuos mes siekiame išugdyti. Jeigu mes kalbame apie tai, kad mes ugdome ir norime, kad mūsų mokiniai baigę mokyklą būtų kūrybingi, kad jie būtų, turėtų atsakomybę ar ne, prisimtų lyderystę, kai to reikalauja, gebėtų dirbti komandoje. Šalia tų dalykinių žinių, kurias taip pat jiems būtina suteikti, tai vadinasi ir mūsų vertinimo sistema turi leisti pamatuoti visas šitas kompetencijas ir kartu dalykinės žinias, ar ne? Dabartinė vertinimo sistema mūsų galva pernelyg yra koncentruota į dalykinių žinių vertinimą ir taip pat mes matome ir visuomenė tikrai tą mato ir jaučia, kad pernelyg didelis akcentas šiai dienai dėja tenka egzaminam, ne? Nes nuo egzaminų priklauso jauno žmogaus ateitis, ar jisai galės stoti į aukštą mokyklą ar ne, tai šią dalį tikrai turime keisti į tokią sistemą, kuri užtikrintų tolygesnį, nuolatinį mokinio mokymosi proceso metu, ar ne, ir iš tikrųjų leistų įvairiapusiškai vertinti jo įgytas kompetencijas. Jeigu mes nieko nekeisime, tai turėsime turbūt ne tą patį, ką dabar, o dar blogiau, ar ne, nes pasaulis vietoje nestovi. Ir kai mes kalbame apie mokinių pasiekimus, kai mes lyginame savo šalį su kitomis valstybėmis ir tų mokinių pasiekimais ir taip toliau, ar ne, tai net kai mes tobulėjame, reikia nepamiršti, kad ir kitos šalys tobulėja, ar ne, tai tas procesas yra nuolatinis. Vadinasi, šiandien stovėti vietoje reiškia iš tikrųjų atsilikti nuo visų tų, kurie žengia pirmin. Tai nematau jokios priežasties, kodėl mūsų valstybė, Lietuva, negali būti pirmaujančių šalių tarpe, ar ne, bet be abejo, tam mes turime sutelkti pajėgas, tam mes turime sutelkti ir priimti visuotinius nacionalinius sprendimus dėl to, kaip mes matome savo švietimą ateityje, ir tada galime to pasiekti, bet jeigu to nedarysime, tai iš tiesų mes tiesiog dar labiau atsiliksime, negu esame atsilikę šiuo metu. Tam, kad startuotų pokyčiai, mums labiausiai reikia sutarimo. Sutarimo nacionaliniu lygmeniu, ar ne, politikos formuotojams ir būtinai sutarimo su švietimo bendruomenė. Tai mokytojai, mokyklų vadovai, mokiniai, mokinių tėvai, aukštosios mokyklos, ar ne, profesinės mokyklos, kiti sektoriai susiję, darbdaviai galų gale, visi turi suprasti, kodėl yra reikalingas šitas pokytis, matytas supratimas jau yra pribrendęs, bet tam, kad mes sėkmingai įgyvendintume pokytį, mes turime sutarti, o ką mes norime pasiekti. Ar ne? Ir visi turime sutarti, kad būtent tai yra tas tikslas, kurio link mes visi draugė keliaujame. Tai pirmas dalykas yra sutarimas. Ir būtent tai mes nuo to ketiname ir pradėti, ar ne? Mes diskutavome kurį laiką, žiūrėjome į skirtingų valstybių praktikas, išnagrinėjome visas europinės valstybės, OECD šalis, kaip jie daro su kaupiamuoju vertinimu, ar tų galutiniu vertinimu, ar ne, brandos egzaminais ir kitomis dalimis. Žiūrėjome tarptautinio bakalaureato ir kitas tarptautinės programas, tikrai turime pasisėmę įvairių minčių. Bet neabejotinai tas mintis mes per artimiausią mėnesį pristatysime švietimo bendruomenėje, įtrauksime platesnį jos dalį į diskusijas, kaip turėtų atrodyti mūsų vertinimo sistema, kaip jinai galėtų keistis, ar ne, kokios mes jos galop norime ir kokiu būdu mes galime tą pasiekti. Nes taip pat reikia suprasti, kad toks dalykas kaip vertinimas jis yra be galo sudėtingas procesas. Nė viena valstybė pasaulyje nėra radusi panacėjos, kalbant apie vertinimą, ar ne? Ir vis toliau eksperimentuoja ir žvalgosi, kokie būdai veikia, kokie neveikia. Tai tą mes turime daryti nuosekliai ir atsargiai. Ir taip pat suprasdami ir mokinių turimus lūkesčius, ar ne, tad greitų pokyčių šioje srityje mes tikėtis ir neturėtume, gerokai svarbiau yra susitarti, galbūt šiek tiek mažesniais žingsniais, bet tikrai užtikrintais, žengti pirmin. Šiuo metu mes turime sistemą, kurioje vyrauja pažymiai, ar ne, neretai dalykinių žinių
vertinimas, ypač tą galime matyti valstybinių brandos egzaminų kontekste, nors ir stengiamasi juos šiek tiek transformuoti, kad jie atlieptų labiau praktinės užduotis ar ne, ar tų žinių taikymą, bet tai yra padaryti sunku. Vienas vertinimas, na, koks tobulas jis bebūtų, beveik teoriškai net neįmanoma, kad jisai gebėtų ir leistų įvertinti kelias skirtingas kompetencijas tuo pačiu metu, ar ne? Tai šioje vietoje, kas tikrai turėtų ateiti su kaupiamuoju balu, tai šiek tiek didesnis to vertinimo diversifikavimas, ar ne, kad tas vertinimas leistų įvertinti žmogų ir jo įgytas kompetencijas įvairiapusiškiau. Ir taip pat kaupiamajame bale taip pat turėtų atsispindėti ir kai kurios kitos žmogaus turimos veiklos, ar ne? Tai mes tikrai kalbame ir galvojame apie brandos darbą, kuris galbūt galėtų tapti privalomas, ar ne? Tai apie tai mes tikrai nekalbame, kad nuo kitų metų, ar ne, mes dėl to turime sustarti ir vėlgi nusimatyti, per kiek laiko mes tą galime padaryti, bet brandos darbas pats kaip formatas mūsų galva tikrai yra perspektyvus. Praeitais metais buvo pirmieji metai, padarytos išvados, šiemet mes atnaujiname tą tvarką, ar ne, ir tikimės, kad jinai tikrai dar labiau plėsis ir už brandos darbą bus skiriamas irgi atitinkamas balas visame tavo brandos atestato dalyje. Na ir taip pat mes turėtume nepamiršti ir vienokia ar kitokia forma būtinai įtraukti ir tas mokinių neformales veiklas, ar ne, kurios taip pat labai smarkiai prisideda prie to, kokia asmenybė palieka mokyklą, tai ir formalų švietimo papildantis ugdymas, ir mokinių savanorystė, mokinių dalyvavimas mokinių savivaldoje, ar ne, ar kitose nevyriausybinėse organizacijose, visi tie dalykai, jie taip pat yra svarbus, jie taip pat ugdo jauną žmogų, ir to mes neturime ignoruoti, ar ne, mes turime rasti būdų, kaip sėkmingai integruoti tą mokymąsi, neformalų mokymąsi ar neįformaliojo mokymosi sistemą ir taip pat jį pripažinti toje dalyje. Tai tikrai kaupiamasis balas keisis į šią pusę. Tiksliai tikrai nėra dar jokių sprendimų priimtų, kaip tai atrodys, ar ne, egzaminai turėtų sudaryti mažesnę dalį negu dabar, bet apie visą šitą mes diskutuosime jau šį rudenį su visa švietimo bendruomenė. Naudų turbūt galima būtų išvelgti keleriopų. Viena vertus, įtraukimas neformalių veiklų ir kitų kompetencijų vertinimas, ar ne, gali lengviau padėti suprasti, kad mes kaip žmonės mokomės nuolatos. Mokymasis yra kasdienė mūsų veikla, ar mes tai darom kartais sąmoningai, dažnai sąmoningai, ar ne, dažnai labai nesąmoningai mes mokomės, bet iš tikrųjų mes tikrai kiekvieną akimirką galime iš tų dalykų, kurie supa mūsų aplink, ar ne, pasimokyti ir tapti dar geresni. Tai tai irgi yra svarbu suvokti taip sparčiai besikeičiančiame pasaulyje, ar ne, ir tai yra vienas iš svarbiausių sudedamųjų komponentų, kalbant apie gebėjimą mokytis kompetenciją, kurie yra ypatingai svarbi šiais laikais. Bet taip pat vertinimas natūralu gali atnešti ir šiek tiek kitokią ugdymo praktiką. Visgi tai labai priklauso, kad you get what you measure, kaip sako anglai, ar ne, tai tu gauni tai, ką tu matuoji, tai ką tu vertini, tai tampa svarbu, tai tampa fokusu. Tai jeigu mes keičiame vertinimą ir šiek tiek daugiau dėmesio skiriame kompetencijom, negu tai darome dabar, ar ne, natūralu, kad ir ugdymo procese, tada mes turėtume atnaujinti savo ugdymo metodų arsenalą, kuris būtų orientuotas į tų gebėjimų ugdymą, ar ne, ir ne tik faktinių žinių suteikimą, ir į kitų kažkokių tai asmens savybių ugdymą. Tai šioje vietoje mes tikimės, kad šitas pokytis tikrai be to, kad nuims mokiniams stresą, nuims ir jų tėvams turbūt stresą prieš egzaminų laikotarpį, ar ne, leis užtikrinti gerokai nuosaikesnį, nuoseklesnį, nuolatinį mokymosi procesą su nuolatiniu aiškiu konkrečiu grįžtamuoju ryšiu, kuris būtų orientuotas į jauno žmogaus tobulėjimą.